Atvykom į Kopenhagą. Jau esame toje gatvėje, kur vyks Formula Show runas. Čia aišku yra šiandien diena prieš, tai viskas yra ruošiama, labai įdomu. Mūsų vyručiai irgi varys išsibandyti mocų šitoj trasoj. Atvykome kiek anksčiau, tai labai fainai viską apsižiūrėjom. Tos drifto mašinėlės jau stovi, labai spūdingai atrodo. Formulės bolidai irgi yra ruošiami. Dabar 12 val. Bus briefingas, susitikimas. Oh my god! Savo įspūdingą mašiną mes su tais Drift Brothers pašnekėjom. Čia yra 3 litrų single turbo BMW M variklis. Labai įspūdingos mašinos, šiaip labai įspūdingi bildai ir labai atrodo, kad gerai važiuoja. Tai va, mūsų vyriukai irgi jau ruošiasi, darys treniruotę greitų metu. Pasižiūrėsim, kaip jiems seksis. Šiandien treniruotės jau įvyko, vyriukai pralekė per visą šitą spotą. Sakė, danga yra gerokai slidinės, kai drifteriai pravažiuoja, lieka daug gumos, tai sunku stopinti, bet manau bus geras šou. Stunteriai kartu su drifteriais pasibandė padaryti bendrų triukų, taip kaip darėm Vilniui, viskas vyksta panašiai. Tiesiog šitas kelio ruožas šiek tiek yra mažesnis. Aš kadangi turiu pasiskolinęs iš domo fotiką, tai darau ir nuotraukas ir iškart jas redaguoju ir siunčiu į telefoną ir postinu jum į mūsų Stunt Riders puslapį. Pasivargu šiandien šiaip tai per visas šitas treniruotės, rytoj didysis šou, tai bus įdomu, irgi daug veiksmo, daug garsų ir va. Vlog life. He's hard working. Oh my god. Labas rytas, draugai, pasirodymo diena, rytelis viešbutyje, Virgis visas pasiruošęs, kaip jautiesi? Puikiai, prasimankštynės, pasivalgęs pusryčius. Tik vandenį gerai. Šiandien prasideda reikalai, dabar eisim į mašinėlės, važiuosim jau į vietą, prasidės vėl, nežinau, bus treniruotės dar? Ne, viskas 2 valandą startas, viskas sekundžių, minučių tikslų. Praeitais metais per 4 valandas 2 minutės tai buvo nuo viso to schedule, kur sekundėm buvo surašyta. Tai viskas labai taik. Ok, reiškia labai tight schedule turim, viskas yra sudėliota, pasirodymai prasidės 2 valandą. Virgi uždėsim GoPro ant često. Ant često? Ai, to horizontų reikia. Reikia vlogui, kontent. Va, judam. Labai gražų viešbutį tarp kitko gavom. Čia autobusas stovi. Yra liftas. Kopenhagos centre. Red Bull Showrun prasideda Kopenhagoje. Atvykome, va, pasistatėm palapinę. Motocikliukai jau yra paruošti. Mano mocas irgi stovi ekspozicijoje. Virgis visas tvarkingas su kilimuku. Maiko motociklas. Žmonės jau grupuojasi, renkasi, žiūri, kas čia gero. Tarp kitko, šitie drifto automobiliai labai daug dėmesio sulaukia ir labai rimtai atrodo. Formulė irgi pasiruošimo stadijoje. Labai įdomu. Šiaip faina, nes Lietuvoje prie formulės per showruną negalėjom taip arti prieiti, o čia jinai stovi tiesiog šone mūsų pitų
ir galim nueiti pasižiūrėti, ką jie ten krapšto, kaip dirba ir panašiai. Nu ką, viskas paruošta. Atrodo tokia gan tyla dabar prieš audrą, visi žmonės jau susirinkę, laukia. Liko pusvalandukas ir pradedam reisint. Man nedavė ausų kamštukus, nes čia keičia mašinas šerė, drifterio labai mašina garsi, formulės irgi mašina žiauri garsi. Labai pasivargs per visą dieną, bet prišiūtinsiu gero kontento, čia bus labai viskas gerai. Epic feeling, yeah? Oh yeah, that's great. This is awesome, man! Ką tik įvyko paskutinis pasirodymas, einu sau, tai buvo daug gero ir įdomaus veiksmo. Taip arti formulės automobilio trasai dar neteko būti. Pirmi kartai, nice. Nu irgi komentariai, kaip jautiesi padaręs pasirodymus? Dabar prisiminkim, kas buvo. Labai gerai diena šiaip, labai geras oras, labai karštas. Turėjom 4 šou, vienas šou buvo skirtingos trukmės, viskas šiaip super. Buvo labai skaičių vietų. Asfaltą galiu parodyti. Einam greit, parodysiu. Einam, žiūrėsim asfaltą. Esmė, vakar buvo tik pusė trasos atidaryta ir drifteriai, 2 mašinos, labai daug važinėjo, nes darė drift taksi. Tai taip atrodo priekinė padanga, kiek gumos yra prilipę. Tai važiuoti ant priekinio rato arti neįmanoma, bet padarėm galinę padangą taip pat. Labai slidu, labai kimba, negali nuspėti, kaip bus viskas, bet čia viskas praėjo sėkmingai. Jokių krešų, va, 10 iš 10, arba 100 iš 100. Nu, šiaip kaip va. O kaip tavo prie formulės bolito taip arti stovėti? Vilniui neleido taip arti eiti. Nebuvom? Ne. Čia Mes buvom už nugaros. mes ją galim ateiti, paliesti. Jo, iš tikrųjų, praeitą kartą ratus nešiojom atgal. Tai čia labai nieks nepyksta, jeigu iš tikrųjų ateini ir ten labai nekrapštai, gražiai prisilieti, tai visiems patinka. Šotas labai geras kartu su mocu. Bainas. Koks šotas? Ausinė, šalmas, vairas ir netrodo patogu. Nice, įspūdingas daiktas iš tikrųjų. Eina savo. Kiek padangų pakeitė per pasirodymą? Spėkit. Kiekvienam ranui dėjo naujas, tai. Matai? Čia 4 setai, ne? Jop. Gerai, einam rinktis daiktų. Jo, pasidarysim nuotrauką, eisim ruoštis, rengtis šiandien dar yra biškį ką veikti. Taip. Ačiū, kad žiūrėjot. Viso gero. Sakė Virkis, ačiū, kad žiūrėjot, viso gero. Jo. Ta.